vėjas nesitraukia, laiko kilpoje užstrigę. Gulima buvo laukiama, kol šiaurės vėjas mums ir vėl atpūs jausmus. Tas nenusakomos pavojus įskilom į šukes ir rinkome save iš naujo, laiko kilpoje užstrigę. Sveiki, sveiki. Labas vakaras. Atvykome į jūsų laidą. Malonu, malonu. Kuo vardu? Augustė iš Klaipėdos. Labas, Augustė iš Klaipėdos. Sveiki. Kai atsisuki žmogų ir jisai šviesus ir tada norisi bendrauti, o nestovi toksai zanuda ir maždaug keičiamės vietom čia maždaug kažką. Tai norisi tiesiog pasišnekėti šiek tiek, nors trumpam, kadangi neatsisukome nei vienas, kažko kažkur nepalėtėjai, netrakinai stalčiukų, bet būtų vis tiek įdomu išgirsti tavo kažkokią dainavimo istoriją. Ar jinai egzistuoja, ar neegzistuoja? Kas tai yra? Šiaip ta dainavimo istorija egzistuoja jau daug, daug metų. Mhm. Pradėjau jau gal nuo 4 metų į tas visas dainų daineles su tėveliais. Ir augau, visokiose renginiuose, visokiose veiklose stengiau tą dainavimą įkišti. Bet per tą 14 metų niekada nebandžiau tokios didelės scenos, kad tiesiog savai išbandyti ir pažiūrėti, kaip būtų, jeigu būtų tiesiog. O jeigu dažniau pabandytum, tai būtų geriau. Aš tikrai tikiu. Tai faktas. Ir vat to gal ir pritrūko. Pritrūko tiesiog patirties ir kontrolės. Ties tavo galūnėm tą dangus atrodė, kad kažkas pagarsina. Aha. Dangus ir vėl grįžta lietus. Ir čia grinai aš klausau ir suprantu, kad geras, čia tiesiog nepatyrimas, arba gal tau niekas nepasakė atkreipti dėmesį. Kad, žinai, kai būna dainininkai dainuoja ir taip staigi būna timteli lauk tą mikrofoną ar ten žemyn, kiekvienas turi savo kažkokią rutiną. Jo, galvoju, bandau prisiminti, kaip Jessica daro. Benas tai tikrai daro taip. Kaip man tas daro, dar nežinau. Tu aitai darai taip? Atsidarai duris taip. Jo, mes kiekvienas turim, žodžiu, kažkokį savo momentą, kai yra ilga garsina ta, bet jeigu tu nori ją vis tiek garsiai dainuoti, tai reikia šiek tiek atitraukti mikrofoną. Arba ją, jos garsumą pritaikyti tada, jeigu tu nori išlaikyti mikrofoną. Tai čia yra grinai techninis patarimas atrasti, labiau praskristum su tą dainą. Supratom. Ačiū labai. Ačiū tau. Ačiū tau. Visą. Nespėjai pamatyti laidos? Žiūrėk visus pasirodymus Lietuvos balso YouTube kanale.